Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Su naujais, su naujais visus. Su naujais. Taip, šiandien mes tęsiam apie prakeiktus kryžiuočius. Taip. Pusurmaninus, kurie atėjo mūsų paganku krikštyti. Jo, praeitą kartą mes taip kalbėjom daugiau apie visų metų karų, kaip ten kas. Aš manau, kad ten tie pagrindiniai dalykai buvo sudėlioti, bet paskui grįžęs namo galvoju, ko gero, daug kas liko tai perbėgant paviršiui, žinai. Mhm. O kai kurios dalykus reikia išaiškinti vis tiek labai palaipsnį ir po truputį. Mhm. Tai va tas Drangnahosten, žinai. Daug kas yra girdėjęs tą terminą, bet taip įsivaizduoja, kad tas Drangnahosten, tai čia tiesiog tokia prigimtinė germanų tautų judesys rytus, žinai. Šiandar čia historiografijų veržimasis, man atrodo. Jo, veržimasis. Jo. Bet tas veržimasis, jisai iš tikrųjų nu, nėra toks visai bukas ir paprastas ir jį kaip priima tiesiogai, nu, kad maždaug ten vokiečiai visą gyvenimą svajojo paimti Maskvą. Tai tas ne visai yra taip. Bet jisai yra susijęs su tiesiog žemėvaldos taisyklėm. Aš praeitą kartą apie tai truputėlį sakiau, kad kada šeimoje gimsta berniukų, o gimsta jų dažniausiai daugiau negu vienas, bet jų ir miršta daug, tai natūralu, kad vaikų reikia turėti daug, bet iškai vieni išmiršta, bet kiti lieka. Tie, kurie lieka, žinai, tai tas pirmasis sūnus paveldi tėvo ūkį, o kitam nėra tarsi vietos, žinai. Nu, tai vis ten eina ten vienuolynus į bažnyčią, bet yra vyrų, kurie sutverti karui. Na ir jie, reiškia, iš esmės neturi savo vietos. Nu, tai gali samdytis kažkam tai tarnauti, žinai. Čia tas sukelia tokį, na, didelį kiekį jaunų vyrų, norinčių pasižymėti. O čia yra labai svarbus dalykas, kuris tiesiog turi įrodyti, kad yra kietas, žinai, ir kaunasi. Tai jeigu tu jų nenukreipi kokia tai kryptim, tai jie tada ten vidui pešas ir dalyvauja visokiose revoliucijose, ir tu nieko negali padaryti, nes tiesiog jiems reikia karo, žinai, jiems reikia progos pasižymėti. Jiems reikia Mary Poppins, kad ne juos sudabotų. Nesudabosi, žinai, nu tai va, tai ką su jais daryti, žinai. Nu tai, va, tie kaip tik, va, tie kryžiuočių visokie ordinai, jie, va, ir tokius vaikinus primdavo, žinai, pas save. Bet ne vien tik religiniai ordinai, bet taip pat ir, na, sakykime, pasaulietinė prasme, jeigu tu užkariauji kažkokią žemę, tai tu gauni ją valdyti iki gyvos galvos. Čia, žinai, irgi visi, kuriam reikia išplėsti savo valstybės teritoriją, randa tokį būdą didinti, daugiau kiek nieko nekainuoja, ne? Nu, labai nedaug. Jis ten žuvo, nu ką darys, išsisprendė problemą, liko gyvas, kažką užkariavo, viskas tvarkoja, bus apdovanotas ir taip toliau, bet po mirties tam suzirenui to žemė jo ten atiteks. Nu, nebent jo gims ten kokie vaikai, kurie irgi bus tokie pat geri, tai tada jie jom paliks, žinai, kad jis irgi tokia viltį turi, kad ta žemė gauta laikinai už jo užkariavimus. Taip atsiranda tokia teritorija vadinama Marka. Marka? Marka, jo, daug kas nežino. Pažymės dar... turbūt, ne? Nu, ten viskas telpa. Vat irgi daugia funkcijų žodis. Ir marka, ir turgus, reiškia, ir pinigas, ir kas tik nori, reiškia, viskas tame. Tai yra šitos markos, ir jų, jeigu pavažinėt, pavyzdžiui, po pačią vakarinę Lenkiją, o kažkada buvusią rytų Vokietiją, tai ten daug tų tokių vietovardžių susijusių su žodžiu marka. Ten Brandenburgo marka, naujoji marka, ten dar kokie nors ir taip toliau. Tai tos va, teritorijos, jos taip prasiplėsdavo tokiu būdu, na ir tos vietinius gyventus ten pajungdavo ir jie po truputėlį to organizacijai išlikdavo. Kartais, ieškant tam tikro kompromiso su vietiniais gyventais, būdavo įtraukiami į valdymą ir kunigaikščiai, kokie tai vietiniai. Būdavo vesti vedybos, nu, kažkokie tokie kompromisiniai variantai, nes jie užtikrindavo tvaresnį užkariavimą. Nu, tai jeigu ten vedi buvusio karaliaus dukra, tai kaip ir vietiniai sako, kaip ir viskas ok. Nu, gal jis čia biškiai kitoks, bet iš esmės viskas pagal taisyklės. Tai šitas kraštas, va, sakykime, rytų, dabartinė rytų Vokietija, tai čia būtų tokios žemės kaip Pomeranija, va, toks senas pavadinimas, tai net panašiai yra ir atsiradus visa. Ir netgi tokiam Berlyne, jeigu, sakykime, ten pasižiūrėti, va, Špandau tvirtovės požemiuose yra atkastas senovės slavų miestas. Slavų sakė? Slavų, jo. Jo. Nu, kurie ten sorbais yra žinomi tokie palabio slavais ir panašiais pavadinimais. Tarp kitko, ten Chemnitso apylinkėse galima rasti slaviškų užrašų. Jie ten kažkaip išsikovojo, kad leistų jiems užrašus daryti vietinę kalbą. Tai toksai slaviškai germaniškas toks surogatas. Substratėlis. Jo, ir jis netoks mažas yra. Ir sakykime, ten dabar netgi Lenkija, kur paėmė tas dalis, nu, tai tas slavizmas ten labai sunkiai pasakomas. Nors, jeigu ieškai priežasčių, kodėl tai yra Lenkija, tai surasi. Dinastija kažkokia tai buvo, nes ten kai kurie tų slavų kunigaikščiai, pavyzdžiui, pasidavė ten vokiečių imperatoriaus globai,
ar panašiai. Ta prasme, ten kilmė nebuvo esminis dalykas, bet vis tiek nulėmė, kad dominavo tavo kažkoji kultūra. Ir šita sistema, jinai persikelia ir nu, iki lietuvių žemių beveik neprieina, bet irgi tokių yra. Reiškia, tai kai mes, pavyzdžiui, matom Livonijos ordiną, tai matom visi ten riteriai. Tai ne taip. Yra Livonijos ordinas, nu, tai jisai valdo va, tam tikras rytis, jau kaip ordinas, žinai. O tie kiti ten vyskupo valdos, Rygos miesto valdos, ar ten reiškia, kitų vyskupų valdos, tai ten gali būti vat, irgi tokių riterių įvairių. Ir tų žmonių nemažai atėjo, tarp kitko daug kas iš jų lituanizavosi ir mes jūs kartais žinome Lietuvą, kaip Pliateriai, Landsbergiai, pavyzdžiui, vat, tokios giminės akivaizdžiai iš šitos kilmės. Bet nereikia painioti jūsų ordino riteriais, nes ordino riteriai vaikų neturi. Jie negali. Netgi tokia sistema, kad nebūtų, tyčia atveža iš kitur, kad neįvyktų kažkoks susišnekėjimas, kad nepradėtų formuotis tokie, reiškia, laikini kažkokie teritoriniai dariniai, feodalinės valdos. Nes feodalinės valdos jos nėra labai stabilus dalykas. Reiškia, ta žmogus čia tave remia, čia žiūrėk, rytoj gal jam apsimoka remti ką nors kitą, o kadangi tu, reiškia, turi didelį dalį savarankiškumo, jeigu dar pilis geras turi, nu, tai tiesą sakant, tu pats ir sprendi. Ir tokiu būdu ta visa teritorija pavirsta kažkokia neaiškia valdų konglomeratų tokiu.